ant kiek giliai tu save pažįsti. Dažniausiai savęs pažinimas prasideda pirmiausiai nuo kaukės suvokimo. Tai kiekvienas žmogus turi tam tikrą kaukę, kad aš noriu kažką parodyti kitiems žmonėms, įtikti, pademonstruoti ir panašiai. Ir kada yra suvokimas, kad čia visgi nesu ta tikroji, prasideda kaukės nusimetimas ir aš pradedu galvoti, o tai kokie yra mano poreikiai, ko man iš tikrųjų norisi, reikia, kas man patinka, kas man suteikia malonumą. Kai aš tai darau, tai jaučiu, kad tai tikrai yra apie mane ir man vienodai šviečia, ką kiti apie mane galvoja. Ir dažniausiai šioje vietoje žmonės sustoja, nes įsivaizduoja, kad aš jau čia save labai gerai pažįstu. Bet yra šiek tiek gilesnis savęs pažinimas, tai yra suvokimas, kokios pas mane veikia pasąmonėje strategijos. Tai yra kokie mąstymo, suvokimo, elgsenos strateginiai modeliai yra susiformavę mano ankstyvoje vaikystėje. Ir tai nėra taip paprasta, kad aš čia pagalvosiu, pamąstysiu ir